today is the last day of the month, last day of the year, last Sunday. Paskutinis metų End of the sekmadienis year. ir paskutinė mėnesio diena ir paskutinė metų diena. Generally, what we do, naturally speaking, Jei natūraliai kalbant, kągi mes taip bendrai paėmus all darome. of you know who has a business Visi, kurie turite verslus or any other, arba activities. kažkokias veiklas, už And, kurias jūs atsakingi, we do this year-end review. mes darome tokią reviziją. Kaip galima dar kitaip vadinasi? Inventorizacija. We look at Patikrinimas, tiesiog pasižiūrim. Yeah. Revizija. we look at all of our, what went through all year. Pasižiūrime, kas vyko per visus praeitus metus. How is our business doing? Kaip mūsų darbas, verslas ar ta Profits and veikla, losses. kokios reiškės, kokie praradimai ir kokie laimėjimai. Are there any changes needs to be done? Ar reikia kažkokių pokyčių atnešti, padaryti What are the necessary changes? ir kokius būtinus pokyčius reiktų padaryti, What area we failed kokioj or our srity, business failed? kokioj srity mes suklupome arba mūsų darbai ar What verslai, area I kurioj need to suklupo. change or what area we need to shut down? Kokią sritį reiktų sumažinti arba atsisakyti, Lot of arba questions. atnešti pokyčius. Žodžiu, užduodam savo daug klausimų. All the good businesses, they take the review. Taigi visi verslai, Every one of them. turbūt kiekvienas daro tą inventorizaciją ar tą Then they reviziją, can plan for patikrinimą. the next year. Tam, kad būtų planas kitiems What ateinantiems we gonna metams. do new for this year? Ką naujo įdieksime ir darysime ateinančiais metais. What is the thing that we need to cut it off or what is the thing Ko- that we need to start? Ką reiktų atsisakyti, ką nukirpti, o ką reiktų pradėti. And we ask ourselves questions. Taigi užduodame savo These klausimus. important questions. Svarbius klausimus. But what about a spiritual review, O kaip dvasinė revizija, which is more important? kuri dar svarbesnė? How was our spiritual life all this year? Šiais praeitais metais, koksgi buvo mūsų visas dvasinis What gyvenimas? were my priorities? Kokie buvo mano prioritetai? Is my life needs to be changed? Ar mano gyvenimas reikalauja Or let's say, pokyčių? are there any necessary adjustments needed? Ar reikalinga atlikti būtinus pakeitimus? What area I failed? Kokioj srityje aš suklupau? What are the stumbling blocks Kokiegi buvo suklupimo akmenys? that held me not to do what God called me to do? Kurie netrukdė arba neleido man daryti tai, ką Dievas norėjo, kad aš daryčiau? What are the blockades I'm keep on hitting? Kokiegi tie blokai, kuriuos aš vis pastoviai How do you atsitrenkdavau? overcome them? Ir kaip man juos įveikti ir What do nugalėti? I need to change? Ką man reiktų pakeisti? And here is one more important question. Štai dar vienas svarbus klausimas. What is the main thing Koks pagrindinis that dalykas, my life revolved around? apie kurį mano visas gyvenimas ir sukosi? This is a very important question. Čia labai svarbus I will klausimas. ask again. Dar kartą užduosiu šį klausimą. What is the main thing Kasgi tas pagrindinis dalykas? my life revolved around? Mano gyvenimas vis aplinkui jį sukosi. Because all of our lives, Nes visų mūsų gyvenimai, we have a main thing in our lives. mes visi turime kažkokį pagrindinį And then we dalyką savo plan gyvenime. according to our life. Ir That thing. pagal tai savo gyvenimą aplinkui ir planuojam. That could be anything. Tai gali būti bet kas. We plan according to that thing. Pagal tą dalyką mes ir planuojam What do viską. you think the priority is? Ir kur tu manai, kad tavo prioritetas yra, What do you think the most important thing in your life? kur tu manai, kad tai tavo pats svarbiausias And dalykas. your life revolves around it. Ir tavo gyvenimas tiesiog aplink tai ir sukasi. And what is that main thing? Ir kasgi tas pagrindinis dalykas? Is needs to be changed? Ar jis turi būti pakeistas? Are there any adjustments? Ar reikia kažką tai pakoreguoti? And all these necessary questions we need to ask. Ir turime užduoti visus šitus būtinus I'm talking klausimus. about spiritually. Kalbu dvasiškai. What area I failed? Kokioje srityje aš suklupau? Did I pray enough? Ar meldžiausi pakankamai? As much as I should? Tiek, kiek man būtų reikėję? Did I read the word of God as much as I should? Ar skaičiau Dievo žodį tiek, kiek man Did reikėjo? my spirit grow? Ar mano dvasia paūgėjo? Is there any maturity? Ar yra brandos? Or the same? Ar tas pats? How it was Viskas tas 22? pats, kai buvo 22 metais In 23 the same? ir 23 metais tas pats? These are all valid questions. Čia visi šitie yra labai vertingi And this klausimai. is what I just felt in my spirit. Ir būtent tai turėjau viduje tokį To paliudymą savo ask these dvasioje. questions, each one of us. Šitos klausimus iškelti kiekvienam iš mūsų. What I'm going to do differently in this coming year Šiais ateinančiais metais, ką darysiu that kitaip, I could not do before. ko negalėjau daryti iki šiol. Actions,
veiksmuose, or even, words, žodžiuose, or thinking, mąstyme, any area, bet kokioj srityje. what I'm going to do different. Ką darysiu kitaip? And you know what is the insane definition? Žinote, We know very well. mes labai gerai žinome, ką reiškia kvailumo apibrėžimas. Doing the same thing Daryti tą patį and expecting a different result. ir tikėtis skirtingų rezultatų. You do the same thing Tu elgiesi lygiai taip pat, darai tą patį, and expect a different bet result. tikiesi, kad rezultatai bus kitokie. So this is the day, Taigi, dabar yra wonderful ta opportunity that God gave us Dabar yra ta diena, kurią Dievas mums suteikė nuostabią to take a galimybę. pause, Šiek tiek padaryti pauzę, to put the pertrauką brakes on all of our daily schedule, ir įjungti stabdžius mūsų kasdienybei, look back 365 days, pasižiūrėti atgal 365 dienas, how it went our life. kaip mūsų gyvenimas keliavo, Was it fruitful? ar jis buvo vaisingas, Was it a blessing? ar tai buvo palaiminimu, Could I say I'm satisfied? ar galiu pasakyti, esu pasitenkinęs. Of course, there is always time to Be abejo, improve. Always. visada yra kur augti ir tobulėti But ir we all keistis. know Bet mes visi žinom, how our life was. mes kiekvienas žinome, koksgi buvo tas We all mano know. gyvenimas. Mes visi tai žinom. Where did we mess up? Kur mes taip negražiai sakant, susimovėm, labai suklydom. If I do something wrong, Jei kažką blogai padariau, how can I rectify it? kaip man tai ištaisyti? Many questions we can ask like this. Ir galime užduoti daugybę I just tokių mentioned only klausimų. few. Aš paminėjau jums keletą. So along these lines, I'm just meditating. Taigi, bemastant maždaug tokiomis mintimis, I ask myself these questions. šiuos klausimus uždaviau pats savo. And God reminded me some things to change. Dievas man parodė ir priminė kai ką, He ką said reikia He wants me to pakeisti. do more. Ir parodė, kur aš turiu paugėti ir kur aš turiu So I kažką already daryti made a daugiau. decision. Taigi aš priėmiau sprendimą. This year, 2024, Jau šiais 24 will metais, be more in this area. kad toj srity man Where reikia God asked me to do. pokyčių ten, kur Dievas manęs I already made up my prašo mind. pakeisti. Aš jau apsisprendęs. And look at this. What happens when you make up your mind? Kas įvyksta, kai tu jau padarai sprendimą? Always there is a, the devil will show a loophole. Velnias visą laiką Some kind of parodys apylanką. excuse. Apylanką, kurią būtų galima pavadinti pasiteisinimu. For example, Pavyzdžiui, one of the areas I decided to give more for God. taigi, vienoj sričių aš nusprendžiau daugiau duoti Dievui. I already made 2 weeks ago. Jau prieš 2 savaitės apsisprendžiau. And then, I was thinking, Ir mąsčiau apie tai, okay, maybe, I need to step out and do it. galvoju, reikia žengti tą žingsnį ir daryti. Now the thought came. Ateina mintis. You can imagine who gives their thought. Ir tai galima numanyti, iš kur ta mintis kilo. Nice voice. Toksai labai gražus balsas. It's not 24 yet. Dar ne 24-ieji. I could have started giving already. Jau galėjau pradėti daryti pagal tą But- sprendimą, bet Nice thought, very soft. labai tokia mintelė švelni. 2 more weeks. Dar 2 savaitės liko. I thought, man, that first sound, it's like, that's a good one. Galvoju, geras. Nice. Jo, I don't tikrai. have to give now. Jo, dar nereikia čia duoti dabar. I Jau, already increased it from last year, jau ir taip padidinau nuo praeitų so I can metų. wait 2 more weeks. Galima dar 2 savaitės taip I ir said, pratempti. Oho, All the pagalvojau, time. Ir When taip you make a pastoviai. decision, kai tik priimi there is sprendimą, always something the devil would bring. visą laiką velnias always. kažką pakiš. Visą laiką. But I want to encourage you today. Bet aš noriu toje padrasinti And we're going to šiandieną. look at one parable Pažiūrėsime vieną palyginimą iš Biblijos. and see how the priority is going to be Ir pažiūrėti, kaip tie prioritetai and how we dėliojasi. can overcome. Ir kaip mes galime tas kliūtis We įveikti can ir overcome nugalėti. anything. Mes galim bet ką įveikti ir With God's nugalėti. help, Su Dievo pagalba we can overcome anything mes bet ką galim įveikti. if we make up our mind. Jeigu apsispręsim. Luke Luko 12, 16 16, 21. Pagaliau jis tarė, štai ką padarysiu, nugrausiu savo klojimus, statysiu juos didesnius ir juos sugabensiu visus javus ir visas gerybės. Tuomet sakysiu savo sielai, siela, tu turi daug gerybių sukrautų ilgiems metams. Ilsėkis, valgy, gerk ir linksminkis. O Dievas jam tarė, kvaily, dar šiąnakt bus pareikalauta tavo sielos, kamgi atiteks, ką susikroviai. Taip yra tam, kuris krauna turtus savo, bet nesirūpina tapti turtingas pas Dievą.
Amen. Hallelujah. How many have read this passage? Kas esat skaitę šitą Very rašto famous, vietą? you know. Labai žymi So rašto that vieta. title would be a very good one, very catchy title. Taigi pavadinimas būtų labai toksai užkabinantis. Wise lesson from a rich fool. Išmintinga pamoka iš kvailo turtuolio. Wise lesson from a rich fool. Išmintinga pamoka iš kvailo turtuolio. Look at this one. I mean, we know this very well. Mes žinom labai gerai šį palyginimą. But here is a rich man. Štai turtingas žmogus. And, it says startup. It says Ir he has a land. pradžioje pasakyta, Fields. turėjo laukus And he had abundant crop. ir derliaus turėjo apšiai. Then he decided, Taigi jisai nusprendžia, what I'm going to do? ką man daryti I dabar. got abundant crops. Tokia apstybė I got so derliaus. much wealth. Labai daug turto. And he has already bonds. Jau turi kluonus, And those are not enough. bet jų dydis nėra pakankamas. He said, kad I'm going to tear the sutalpinti. walls down Jisai sako, sienas nugriausiu, and make it bigger praplėsiu kluonus. and store it up Padarysiu inside. didesnius, kad galėčiau sutalpinti visą tą derlių. And then I'm going to tell my Ir soul. pasakysiu savo sielai. Now listen to this. My soul. Mano siela, paklausyk dabar. He said, my soul, Mano siela, just enjoy. tiesiog mėgaukis. Eat, Valgyk, drink, gerk and be merry. ir džiaukis. Enjoy. Mėgaukis. This, it looks like it's not a bad thing. Ir tai netrodo, kad tai būtų Not at all. blogas dalykas visiškai. There are good Ne. qualities in him. Ir šiame žmoguje yra geros savybės. He's a hard worker. Jisai darbštus, He worked hard. smarkiai dirbantis, And, worked on the fields. dirbo laukuose. And he got a good yield that year. Good harvest. Ir tais metais uždėrėjo jam didelis derlius. And here is the second one. He's not wasteful. Ir antra gera jo savybė, jisai nešvaistūnas, He's thinking how to protect everything. jisai galvoja, kaip visą tai So he's apsaugoti. not wasteful. Taigi nešvaistūnas, And look at this. He was planning jisai planuoja. how to do everything nicely. Planning. Taip, taigi jisai planuoja, kaip visą tai sudėlioti. And the other one, he was saving. Ir taip pat mokantis taupyti. And the other one, he was preparing for the future. Ir taip pat besiruošiantis Now, ateičiai. tell me, which one is wrong? Pasakykit, kuris iš šitų dalykų yra negeras. None of them wrong. Nėra nei vieno negero We dalyko. cannot be wasteful. Negalim būti švaistūnai, We can plan, galime planuoti, prepare for the future, ruoštis ateičiai, work hard, būti darbštus and saving. ir taip pat We taupyti. all like this. Ir visos šios savybės mums None patinka. of them bad things. Nėra nei vieno blogo dalyko. Very good things. Labai geri dalykai. And according to the world Pagal pasaulio and all standartus these qualities, ir pagal šias savybės and it will be very wise. mes būtumėm be galo išmintingi. Very wise. Labai išmintingi. And everybody would like to follow this guy's example. Ir kiekvienam patiktų Wow. šį žmogų turėti savo pavyzdžių. Very productive. Labai produktyvus. Very wise guy. Išmintingas vyras. Wanna save. Nori sutaupyti, Don't wanna waste. nenori švaistyti, Plan for the future. planuoja, ruošiasi ateičiai. What's wrong with that? Ir kas čia blogo To tame? plan for my future. Planuoti savo ateitį. Coming years. Ateinantiems metams. But look at this. Bet pažiūrėkim. God calls him. Dievas jį pavadina You would not like this word. ir jums tikrai nepatiktų šitas He said, pavadinimas. Oh, fool. Kvaily. How come? Kaip čia taip įvyko? Like God don't see it the way we see it. Ką Dievas taip nemato, kaip mes matom? Or God don't understand. Ką Dievas nesupranta? We need to plan. Kad mums reikia We need to planuoti save. ir taupyti We need to work hard ir smarkiai dirbti and prepare for future. ir ruoštis ateičiai. Why God is so against it? Kodėl Dievas čia prieš turi kažką? And he calls him a fool. Ir dar pavadina It's šitą stupid. žmogų kvailiu. That's a very contrast. Čia toks prieštaravimas. It's labai like a day and didelis. night difference. Kaip diena ir naktis. What's wrong with that? Iš viso, kas čia negero? Or where we are thinking completely different. Ar kur mes galvojam visiškai God priešingai? is thinking different. O Dievas galvoja visai, And we are Kitaip? thinking different. o mes dar kitaip galvojam? Please listen. Prašau paklausyti. None of them are wrong. Nėra nei vieno tame blogai, We tose can do all of them. savybėse. Visus tuos dalykus mes galime But the one daryti. thing he's missing. Bet šiam žmogui trūksta vieno Why dalyko. God called him fool? Kodėl Dievas pavadina jį kvailiu? And we teach children to do all these things. Mes mokiname vaikus elgtis Don't taip, waste kaip, food.
kaip šitas žmogus elgėsi. Nešvaistyk maisto, Save it. pataupyk, Don't waste all the money. neišleisk visų pinigų, And we help them to open the savings account. padedam jiem tą taupyklę įsigyti, o paskui sąskaitą And most of the atidaryti. time they don't save anything. Ir dažniausiai nelabai ką jie sutaupo. But we like to teach them. Bet mums patinka vaikus mokinti to. So now what do you think? Tai ką tu manai dabar? If I teach these things, Jeigu aš mokinu šitų dalykų God calls me fool? ir Dievas pavadina mane kvailiu? No. Ne. There is one more important thing here. Čia yra dar vienas svarbus This is dalykas. the lesson that we can learn. Ir čia pamoka, kurią galime išmokti. All these are very wise actions. All he did were very wise. Visi šitie veiksmai, tai ką jisai atliko, jie buvo Na. išmintingi. So now let's look at why God called him fool. Pažiūrėkime, kodėlgi Dievas pavadino Who jį is a kvailiu. fool in God's eyes? Kas yra kvailas Dievo akise? Here is the first one. Ir pirmasis A dalykas. fool is one whose plan ends with the grave. Aha. Kvailas yra tas, kurio planas baigėsi ties kapu, kapinėse. A fool is one Kvailas yra tas, whose plan ends at the grave. kurio planas baigėsi tiesiog kapinėmis. You see, he planned, Matai, jis planavo, but his plan bet jo planas ends with the grave. baigėsi ties kapu. No plan beyond the grave. Už kapo ribų plano He has nėra. no clue. Jis neturi supratimo netgi apie tai. Only Tik tai visible years only. tie matomi metai jo That could be žemėje. until he's 70, 80, 85, whatever it is. Kiek ten jo tų metų, nežinom, 70, 80 ar So now 85. look at this. Whatever we plan, Tai, ką mes planuojam. and those things end, Ir jeigu tai With the baigėsi grave. su kapu and nothing beyond the grave, ir nieko toliau nesiekia nei God kapinės, looks at like a fool. Dievas mato mus kaip kvailius. Here is the second one. Antrasis dalykas. A fool is who has no idea about eternity. Kvailas yra tas, kuris neturi supratimo ar This is the main thing. suvokimo apie amžinybę. Čia yra Yep. pagrindinis dalykas. How the world looks at it Kaip pasaulis tai mato. is only up to visible time, your time. Mato tik tavo tą gyvenimą čia tiek, They kiek jie don't have gali plans. matyti for tave eternity. šitoj žemėje. Jie neturi plano amžinybei. Our life doesn't end with the grave. Bet mūsų gyvenimas nesibaigia We are kapinėmis. eternal creatures. Mes esam amžini We kūriniai. live forever. Mes gyvename per amžius. If we have the concept of eternity, Ir jeigu mes turime amžinybės suvokimą and God is savyje, looking at like a wise man, Dievas mus mato išmintingais. he has no clue about eternity. Šis žmogus neturėjo jokio supratimo apie amžinybę. Only what he could see. Tai, ką jo fizinės akis galėjo And matyti. here is the third aplinkui. one. Ir trečias dalykas. A fool is who focuses on temporal things. Kvailas tas, kuris sutelkia dėmesį į laikinus dalykus. There are temporal things Yra laikini dalykai and there are permanent things. ir yra išliekantis There are dalykai. eternal things. Yra amžini dalykai. And he is not focusing on the eternal things. Jis visiškai nesutelkia dėmesio į amžinus dalykus. Only temporary, materialistic Tik things. į laikinus materialius dalykus. And here is another one. Dar vienas dalykas. A fool is who has only physical increase but no spiritual increase. Kvailas yra tas, kuris turi tik tai fizinį augimą, bet neturi dvasinį augimą. So now, Taigi dabar one scripture in 3 John, 2nd verse. e, Let's read it. trečiam Jono 3 laiške, John, trečiam Jono laiške yra viena rašto vieta, 2nd verse. antra eilutė. Mylimasis, God is speaking to you and me. Dievas čia kalba tau ir man. Aš meldžiu, My beloved, I mano wish above mylimasis, all things aš meldžiu arba trokštų, kad tau visą kame That you gerai may prosper sektųsi, and be in good health. kad būtum sveikas. Now, up to that point is very good. Iki šios akimirkos viskas aišku. God is desiring us, Dievas trokšta, or He is, wishing to you and me jisai trokšta ir nori, kad tu ir aš, that you would be blessed kad tu būtum palaimintas and in good health. ir būtum geroj Who sveikatoje. doesn't want that? Tai kas čia tokio dalyko We are nenorėtų? blessed Mes palaiminti and in good health. ir geroj sveikatoje. And then look at the next sentence. Ir kitas sakinys. Even Taip, as thy kaip soul prospers. gerai sekasi tavo sielai. See, God is always linked up Bet matai, pas Dievą yra ryšys. our well-being, Mūsų visa gera savijauta, physical things, fiziniai dalykai, with the spiritual things. surišti su
dvasiniais dalykais. If my soul prospers, Jeigu mano siela klesti, if my spirit prospers jei mano dvasia klesti, on the same level, tad tame pačiame lygmenyje my physical body prospers. mano fizinis kūnas tada irgi This klesti. is the lesson he missed it, this rich man. Šis turtingas žmogus būtent šią pamoką visiškai He is only pražiopsojo. focusing on the physical increase. Jisai sutelkė dėmesį tik į fizinį More augimą. harvest, Daugiau derliaus, more property, daugiau more nuosavybės, wealth, daugiau turto. bigger bonds. Didesni klonai, Store him up. reikia sukrauti, Only physical things. tik fiziniai dalykai. He never focused in on the spiritual increase. Jis niekad nesutelkė dėmesio į dvasinį So today I augimą. want to encourage you. Šiandieną noriu padrasinti tave. All this 23 is gone. 23 Just metai the jau last day. praėjo, šiandieną paskutinė diena. How was our spiritual increase? Koksgi buvo mūsų dvasinis augimas? How was our spiritual maturity? Kokiagi ta dvasinė Or branda? was it only Ar, physical increase? ar tik tai fizinis augimas? It's always in proportionate with your spirit. Tai visada proporcingai vyksta su tavo dvasia. Your soul prospers means your spirit. Jeigu tavo siela klesti, And your reiškias ir physical tai ir tavo prosperity comes dvasia, also. tada ateina ir fizinis fizinis Now you might klestėjimas. say, well, Sakysi, nu, look at all those rich people. pažiūrėk į tuos visus turtuolius. They have a lot of money. What their Kiek spirit daug- prospered. Kiek daug turi pinigų, tai ką jau jų dvasia labai klesti? No. Ne, You- ne, you- ne, ne. The spiritual principles are different. Dvasiniai principai visiškai skiriasi. They might be very rich, Jie galbūt labai turtingi, but they are not born again. bet jie net gimė iš aukšto. And they don't have a connection with God. Jie neturi ryšio su Dievu. There is no peace, maybe. Galbūt jie neturi Maybe there ramybės is no real joy. ir džiaugsmo galbūt neturi. And their lives will end only with this life. Ir jų gyvenimas baigėsi tik su There šitu is no gyvenimu beyond the žemėje. grave. Toliau už kapo ten jau nebesitėsi. And here is talking about born again believers. Čia eina kalba apie That you and gimusius me. žmonės, tokius kaip tu ir aš. We are his beloved. Mes esam Dievo And mylimieji. God is wishing to us, Ir Dievas trokšta, let your spirit nori, prosper kad tavo dvasia klestėtų, so that I can bless you according to your spiritual prosperity. kad jis galėtų tave palaiminti pagal tavo dvasinį This guy, klestėjimą. He has no clue, this guy. Šitas žmogus neturėjo jokio supratimo apie tai. You know, and the next one, point with why he's called, God called fool. Dar kitas dalykas, kodėl Dievas jį kvailiu pavadino. A fool is who does not know what the true treasure is. Kvailas yra tas, kuris nežino, kas tikras lobis, kas yra tikras What's turtas. the true treasure? Kas yra tikras turtas ar tikras lobis? The Bible talks about a true treasure. Nes Biblija kalba apie tikrą lobį. You know, have you seen a lot of advertisements? Esat matę daugybę reklamų. We found lost treasure. Suradom prarastą lobį. 14th century ship found 14 amžiaus a laivas. lot of treasure. Surastas ir ten daug lobio. Oh, a lot of gold coins and all Auksinių kinds of monetų things. ir visokiausių dalykų. ten People are pilna. fascinated about treasure. Žmonės lobiais žavisi. Everybody is interested. Visiems įdomu apie tai. Oh gosh, if somebody gives them a map, Ir jeigu kažkas gauna žemėlapį this is how you find the treasure. ir pagal šitą žemėlapį, vat kaip tu gali And they tą would like to lobį go. surasti. Ir žmonėm norisi vykti, ieškoti Hunting on a treasure. ir lobio paieškos. And that's all wonderful. Medžioklė, lobio medžioklė. Nothing wrong with that. Puiku, nuostabu, nėra nieko blogo But I want you tame. to think about what's the true treasure. Bet aš noriu, kad pagalvotum, kas yra tikras lobis. Because God asked him, Nes Dievas jo Fool. pavadino jį kvailiu. you're going to die tonight. Šiąnakt tu mirsi. And he said, who is going to take your possessions? Who is going to take your treasure? Ir kam tas visas lobis atiteks? You're not going to enjoy. Tu juo nepasimėgausi. Tonight, Šiąnakt. you're going to be gone. Tavęs nebeliks čia. Now, look at how serious it is. Pažiūrėkit, kokia visa rimta situacija. We Labai think- rimta. O mes galvojam, Everything that we see only to this life, that's all we think. kad tai, ką mes čia matome savo akimis ir viskas, ir tik tiek tai yra But gyvenimo. God is giving us another perspective. Bet Dievas mums visai kitą žvilgsnį, kitą No, there is perspektyvą a completely parodo, different world there. kad yra visiškai kitas pasaulis. It's a spiritual matter, spiritual things. Ir tai dvasinis pasaulis ir dvasiniai dalykai. You gain everything, Ir tu gali laimėti viską. but you lose your soul. Gali laimėti viską, bet savo Is it- sielą What's the pralaimėti. use? What's the benefit?
Ir kokia nauda iš to Nothing. tada? Jokios. Now look at what's the true treasure is. Pažiūrėkime, koksgi tas tikras lobis. True treasure Tikras lobis. is your soul, your spirit, Tavo siela, tavo dvasia. your spirit. Tavo dvasia. There are some more things we're going to see also what the true treasure is. Mes pažiūrėsime dar į kitus dalykus, kas tas tikras lobis yra. And Jesus said, Jėzus pasakė, if a man jeigu žmogus wins the whole world, laimėtų visą whole pasaulį, world, visą pasaulį, and loses the soul, bet prarastų savo he said, sielą, what does he gain? tai ką, kokia nauda jam iš to? Now, can you imagine? Dabar gali On įsivaizduoti, one side, iš vienos pusės the whole world visas pasaulis with a gold fence around it apjuostas auksinė tvora and the diamond gates. ir deimantiniais vartais. And this side O kitoj pusėje is your spirit, tavo dvasia, your soul. tavo siela. Now, these two, look at this. Dabar pasverk, The whole pažiūrėk, world, visas pasaulis, beautiful mountains, nuostabus kalnai, every country in this world, kiekviena šalis šioje and all the žemėje treasure in the world, ir viso pasaulio turtai, the gold, visas auksas, diamonds, visi deimantai rubies, ir rubinai precious stones, ir visi brangus everything in this world. metalai, viskas tame You pasaulyje, cannot measure it. ko neina On išmatuoti. one side Taigi vienoj svarstyklių and on the pusėje other side, būtent tas pasaulis, o your kitoj soul. svarstyklių pusėje tavo And Jesus siela. said, Ir Jėzus sako, a man wins the whole world žmogus laimėjęs visą pasaulį, and loses his own soul. bet jeigu jis praranda savo Say, what paties does he sielą, gain? ką jisai laimi? Look at it. Pažiūrėkite How tokį value pasvėrimą. your soul. Kokios vertės Your yra spirit. tavo siela, tavo Because dvasia. Kadangi you're not going to end your life with a grave here on this earth. tavo gyvenimas nesibaigs It goes kapu, on. jis tęsis It's- toliau. Your soul is eternal being. Tavo siela yra amžina. You're going to spend either in hell or in heaven. Tu amžinybę praleisi arba pragarė, arba danguje. Forever. Per amžius. No ending. Galo nėra tam. It's not 80 years. Tai ne 80 metų. It's not 120. Ir ne 120. It's beyond measure. Neišmatuojama. Nėra ribų tam. And that's where you're going to send your soul to. Ir ten tu savo sielą nusiųsi. And God is asking, Ir Dievas klausia, what do you think the treasure is? kas yra tas lobis? Ką tu manai? Is beautiful house Ar gražus namai tavo? or wonderful cars, Ar geros mašinos? a lot of money? Daug pinigų? That's all wonderful. Visa tai puiku. But if you think that's the treasure Bet is, jeigu tu manai, kad tai yra lobis, and God is saying, ir Dievas tau sako, you're just like a fool like this rich man. tu toks pats kvailas kaip tas turtingas žmogus. Your soul Tavo siela is very precious yra labai brangi and very worthy. ir labai More vertinga. than anything in this world. Vertingesnė už bet ką šitam pasauliui. And the second point, how Antrasis can you dalykas, tell your soul is so worthy? kaip iš ko nuspręsti tau, kad tavo siela tokia vertinga? You know, how can you tell, Iš ko tu gali nuspręsti? how can you value the things? Kaip tau iš viso įvertinti, įkainuoti tam tikrus dalykus? You know, let's say for example, Tarkim, pavyzdžiui, you know, you buy some dresses, maybe 50 euros. nusiperki drabužį, suknelę už 50 eurų. Well, there is a dress 5 million euros. O jeigu yra suknelė ir drabužis už 5 milijonus eurų? And you might think, Ir tu dabar galbūt galvoji, this must be very valuable. čia gal labai vertingas tas Somebody is willing drabužis. to pay that much price. Kažkas pasiruošė sumokėti tokią They're willing sumą. to pay 5 million euros. Jep, kažkas pasiruošė sumokėti 5 So this milijonus must be eurų. very valuable. Čia turbūt labai vertingas So daiktas. depending upon the price somebody is paying, you can tell the value of that product. Pagal tai, kiek žmogus pasiruošęs mokėti už tą dalyką, bandai vertinti to dalyko Now, vertę. Look at your soul. Dabar pasižiūrėk į savo What the sielą. price that God is willing to pay. Kokią kainą Dievas pasiruošęs His own mokėti? son's life. Savo paties sūnaus Jesus' gyvybę. own life. Jėzaus He gyvybę. came Jėzus atėjo, and he suffered on the cross, jis kentėjo ant kryžiaus, tormented, buvo kankinamas. painful death. Jisai mirė And he kankinančią, died, skausmingą mirtimi. paid the price Mirė ir sumokėjo with his own kainą blood. savo paties krauju. And you can imagine,
Ir tik gali numanyti ir įsivaizduoti, That much price he is willing to pay for your soul. kad tokią kainą jis buvo pasiruošęs mokėti už tavo And you can sielą. imagine the price, Tai the galima value. tik įsivaizduoti ir numanyti vertę. That's the one thing. Your soul is a precious treasure. Tavo siela yra labai brangus lobis. And then Ir tada another aspect of this true treasure is to tikro lobio dar viena pusė, true treasure is in heaven. kad tikrasis lobis yra dangui. Look at 33 verse. 33 eilutė. Čia This is Luke iš 12, palyginimo. Luko 12, kur mes skaitėme, 33. 33 eilutė. 12:33. This is 12. still Jesus talking. Čia toliau Jėzus kalba, parduokite savo turtą ir aukokite gailestingumo aukas, įsitaisykite savo piniginių, kurios nesusidėvi, kraukite nenykstantį turtą danguje, kur He joks came here. vagis neprieina ir kandys nesuėda. 34 reikia, Yeah. nereikia. Lay up your treasure Taigi, kraukite savo turtą arba lobį in heaven. danguje. And he says that treasure, Ir jis sako, kad tas turtas, bugs don't eat. kandys neėda, vabalai nesuėda And thieves cannot steal them. ir vagis to turto pavogti negali taip pat. And that's where your treasure must be. Ir tavo turtas turėtų būti tenai, Jėzus sako. Now, look at this true treasure. Pažiūrėkime į šį tikrą turtą. It's not on this earth. Ne šitoj žemėje, It's in heaven. danguje. And look at Matthew Pažiūrėkime, 6:19. pažiūrėkime Mato 6:19. 6:19. 6:19. Nekraukite savo turtų žemėje, kur kandys ir rūdys ėda, kur Now, vagys Jesus is įsilaužia ir saying vagia. again, Jėzus don't vėl lay up sako, your treasure on the earth. nekraukite turtų žemėje. And what's going to happen if you lay it? Ir kasgi bus, jeigu tuos turtus Kandis. What's a krausi? kandis? Nu, kandis, Yeah, kandis. mat. Yeah, kandis valgo. Kandis valgo, tai Yeah. They like really wool. patinka Vilna, Yeah. kandis. Look at this. Yeah, when Jesus talking this parable, Kai Jėzus šį palyginimą kalba, that time, I mean, the clothing is very important, very, precious also. drabužiai buvo vertingas dalykas. And if they are imported from other countries, it's even more precious. O jeigu atvežti iš kitų Treasure. šalių, tai jau lobis. And Labai the moth vertingas will, eat dalykas. eat the clothing. Bet kandys gali suvalgyti drabužius. And then rust can, destroy the metals. Ir rūdys metalus suėda taip pat. So if the bugs don't eat, Taigi, jeigu vabalai neėda rust don't destroy it, ir rūdys nesuėda, thieves will steal it. tada vagis gali pavogti. So God is saying, Taigi Dievas sako, in one way or the other, ar vienokiu būdu ar kitokiu you're going to būdu, lose the treasure. tuos turtus prarasi. One time I'm thinking about this one, Kartą aš apie tai mąsčiau, and thought came to me. atėjo mintis. Who was the richest man on the face of the earth? Kas turtingiausias žmogus pasaulyje? It's not a trick question. Na, nėra čia suktas klausimas. Very simple question. Labai paprastas From the klausimas. Bible, Iš Biblijos. Job, who said Job? No. Kažką pasakė šitą pusę? Job. Aha. Nebijokite, nereikia bijoti. Nereikia, jo. Teisinga, neteisinga, no problem. Nereikia bijoti No problem. neteisingo, nei Who was the neteisingo. richest man? Kas buvo ar yra turtingiausias žmogus Who- pasaulyje? Before and even after. Žodžiu, per visą žmonijos istoriją. Solomon. Saliamonas. Yeah. Richest man. Pats turtingiausias žmogus. So rich even the silver is not counted as a precious metal. Toks turtingas, kad sidabras buvo laikomas už nieką. Silver is almost like a junk. Sidabras buvo laikomas beveik kaip šlamštas. And God blessed him. Dievas jį taip palaimino šitą žmogų. All kinds of wealth. Įvairiausi turtai. Gold, Ir auksų, diamonds, deimantais, and rubies and precious stones. brangiais akmenimis. Any visitor comes, Bet koks svečias boy, he atvyksta, just gives them gifts. jisai dalina jiems dovanas. Plenty. Apšiai. All that wealth, Ir visas tas turtas, Solomon's wealth, Saliamono turtas, still here on the earth. tebėra žemėje dabar. Solomon did not take nothing. Saliamonas su savim nepasėmė nieko. Not even one gold earring. Nei vieno auksinio auskuro neišsinešė Everything. Saliamonas. Absoliučiai viskas. Solomon had
Tai, ką Saliamonas turėjo, is still here on the earth. tai tebėra žemėje. Nobody did not take anywhere. Niekas Nobody. iš žemės Solomon or neišsinešė. Solomon's children. Nei Saliamonas, nei jo vaikai. Nothing. Nieko iš It's in žemės here. neišsinešė. And nobody Viskas, knows where it is. niekas nežino, kur tie turtai yra. Thieves stole it or still gone, Ar, missing. ar vagys pavogė, ar kažin Lost. kur jie prarasti. But the treasure in heaven, Bet turtas danguje, Jesus says specifically, Jėzus labai konkrečiai pasako, moth don't eat it, kandys neėda, rust don't destroy it, rūdys neėda and there are no thieves in heaven. ir danguje vagių nėra. No, none of them. Niekas jų tų turtų Look at how negadina. clearly Jesus said, Kaip aiškiai Jėzus don't pasakė, lay up your treasure on the earth. nekraukite turtų žemėje, Lay up your treasure in heaven. kraukite turtus danguje. I mean, he said both ways. Jis abiejus dalykus Don't paminė. lay here, Nekrauti čia, lay here. krauti ten. What simple is that? Kaip tai paprasta. Both he said, don't do here, do it there. Jis paminė abiejus dalykus. Ne čia krauti, krauti ten. Yeah, so what's the true treasure? Tai kasgi tas tikras turtas ar lobis? True treasure is in heaven Tikras lobis danguje and your soul. ir tavo siela. And if you make the plans Ir jeigu tu planuoji, kuri that your planus, soul kad will tavo, be in heaven, kad tavo siela bus danguje, you are a wise man. tu išmintingas žmogus, You are a wise woman. tu išmintinga moteris. God don't call you fool. Tada Dievas nevadins tavęs kvailu. So you know what? Once in a while we need to ask ourselves Taigi, question. karts nuo karto mes savo turime užduoti klausimą. Is God calling me fool? Ar Dievas vadina mane kvailu? Once in a while we need to ask that question. Karts nuo karto turime savo How is užduoti God tą looking at me? klausimą. O kaip Dievas Am I look žiūri like į a fool mane? in God's eyes? Ar aš kvailas Dievo akise? And then here is the thing. Štai Another koks- point Štai dar vienas with the momentas. true treasure. Kalbant apie tikrą lobį. Very unique thing, this one. Čia labai unikalus dalykas. This true treasure Šis tikras lobis you cannot take with you, su savim pasimti negali, but you can send ahead. bet gali nusiųsti prieki savęs. I will tell you again. Dar kartą pakartosiu. This treasure Šio turto, šio that lobio, Jesus said apie kurį Jėzus you can kalbėjo, build in heaven, gali ten susikrauti or you dangui, can lay it, or you can store it. gali, Store. gali susikrauti, You cannot take with you, bet su savim pasimti but you can negali, send ahead. bet gali nusiųsti prieki savęs. What a treasure. Koks lobis. And most of us Ir dauguma iš mūsų don't think about that one. taip nemastom. We only think about how much money we have in the bank account. Galvojam tik tiek, kiek čia tų pinigų turim It's okay, no sąskaitoj. problem. Nieko tokio, nėra nieko blogo Eh, apie tai nothing wrong galvoti. with that. Nieko blogo Please apie tai don't galvoti. misunderstand me. Prašau, It's all nesupraskite needed. manęs klaidingai, nes tai mums reikalinga. But one rich man, Vienas turtingas žmogus he invited the pastor to his ranch in Texas, big ranch, very big. Teksas valstijoje pasikvietė į savo didelį dvarą, pasikvietė vieną pastorių. And in the middle of the big ranch, Ir vidury to it's a house, big bungalow. milžiniškas namas. And he's showing off. Na ir jis nori He pasirodyti, pointed towards the east. He parodė said, į rytus, see all these forests this side. visas tas As miškas, far as your eyes see tiek kiek tavo akis siekia, is mine. mano. And pointed toward this side, Į kitą pusę parodė west side. He Į said, you see vakarus. all those cattle, ir sakė, tie thousands and thousands. visi gyvuliai tenais tūkstančiai jų. Towards this direction. Į tą pusę, He said, that's all mine. čia mano viskas. Oh boy, he pointed towards the other side. Į kitą pusę parodė He said, you see all that property, ir visą tą nuosavybę, beautiful hills and trees. ir visos tos kalvos su Towards this medžiais direction. į aną pusę. He said, that's all mine. Visą tai mano. All four sides. Į visas 4 pusės. And the pastor, he thought he would impress the pastor. Galvoju, kad pastoriui labai didelį įspūdį padarys. Pastor said, just put a hand up on his shoulder. Pastorius patapšnojo jam per petį, He looked at the up. He pasižiūrėjo į viršų, says, how much you have laid up in this direction. o tą kryptim kiek pasikroviai, He said, oh, he never thought of like that. jis niekada apie tai He was so nepagalvojo. embarrassed. Jam ir susigėdo žmogus. Oh, I never thought of we can store up here. Niekad nepagalvojau, kad ir ten ką nors We galiu don't think like susidėti, that. nes taip nemastom. And today, Šiandieną
All these years gone. Praėjo Whatever is jau šitie metai, jie praėjo. How much treasure Kiek turto laid upon your name tavo vardu in heaven? danguje prikrauta. In heaven. Danguje. Jesus said twice this one. Jėzus, In Matthew and Jėzus, Luke. Jėzus šį dalyką paminėjo 2 kartus. It's Mato written Evangelijoje twice. ir Luko Evangelijoje tai užrašyta 2 kartus. True treasure. Tikras turtas, Moths don't eat it. kur kandys neėda, Thieves don't steal it. vagys nepavagia. And another beautiful principle that Jesus gave is, Ir Jėzus pateikė vieną be galo gražų būdą ar principą. and look at this one, 34. 30, Luke 12:34. Luko 12:34. In Matthew also said the same thing. Mato Evangelijoje taip pat. Nes kur jūsų turtas, ten ir jūsų širdis. Let's all repeat that one. Galim pakartoti. Together. 3 kartus sakom. Where your treasure is, Taip lauk, gerai. there your heart will be also. 3-4. Nes kur jūsų turtas, ten ir jūsų širdis. Bet galim padaryti asmeniškai. Mano turtas. Yes. Let's do it again. Bet galim asmeniškai padaryti. Padarysim asmeniškai, Gerai. no problem. Gerai. Gerai. Dar It's very kartą- important. Dar Yeah. kartą sakom. Nes kur jūsų, Mano. ten ir Turtas. mano širdis. Aha. Nes Da- kur mano turtas, ten ir mano širdis. I mean, this is looks like a very simple principle. Atrodo labai paprastas dalykas, labai paprastas I'm telling you, principas, this is bet very sakau deep. jums, labai gilus. Very deep. Labai gilus. Jesus said twice. Jėzus 2 kartus tai In Matthew also paminėjo. he said the same thing. Mato Evangelijoje taip pat. Where your treasure is, Kur tavo turtas, kur tavo lobis, there will be your heart also. ten ir tavo širdis bus. Now, Dabar, how can you tell where your heart is? kaip tau nuspręsti, iš ko tau suprasti, kur tavo širdis? You find where your treasure is. Surandi, kur tavo lobis So visas. here is the main deep down to the rubber meets the road Ir question. čia viskas susiveda į tą esminį klausimą, What kur is the susikerta treasure? viskas. Tai kas tas turtas yra, ar kas What tas is the lobis treasure yra? for you? Kas tau tas lobis yra? What do you think the most important thing for you? Tai, kas Is tu the manai treasure tau for you? pats svarbiausias dalykas, tai ir yra tavo lobis. You would do anything for the treasure. Bet ką padarysi dėl savo lobio? You would do anything. Bet ką? Where your treasure is, Kur tavo lobis, there your heart also. ten ir tavo širdis atsidurs. If your heart wants to be Jei towards God, tavo širdis nori link Dievo keliauti, you have to lay up treasure towards God. tai ir tą turtą link Dievo It's- pradedi dėti. It's all personal. Čia labai You asmeniška see, kiekvienam. you do it. Matai, tu turi tai Jesus padaryti. didn't say, I'm going to make it Aš- the treasure for you. Aš turiu tai padaryti už save. Jėzus said, nepasakė, kad aš "You do padarysiu it. už tave. Jėzus sako, You lay up, tu krauk tą you store turtą. up, Tu ten krauk, and Jėzus that's our pasakė. responsibility. Tai mūsų atsakomybė. Where your treasure is. Tai kur tavo turtas? You know, sometimes we say, Kartais mes sakom, I don't feel like, doing this one. ai visai nesijaučiu, lik norėčiau Because tai daryti. your Kadangi- treasure is not there. Kadangi ten nėra tavo lobio, Your tavo treasure is turto not ten there. nėra. If you, let's say you have billions and billions of worth of treasure. Tarkim, tu turėtum lobį, kuris vertas milijardų. Would you take it lightly? Labai taip lengvabūdiškai tai You would žiūrėtum. take it, extra serious. Ypatingai rimtai tai No matter where you žiūrėtum. go, Nesvarbu, kur tu you will bekeliautum, think about your treasure. apie savo lobį vis I galvotum. wonder anybody find out. Kažin ar kas nors įsiaiškina, I kur wonder tas anybody lobis. stealing it. Ar niekas neapvaginėja mano I lobio? wonder how it is safe. Įdomu, kaip ten saugumo visi When I go reikalai. back, it's still there or not. Kai grįšiu, kažin dar jisai bus tenai You could not sleep. ir miegot neina. Your heart, your Tavo mind, širdis, your thoughts, Mintys, protas, everything viskas towards the treasure. apie tą lobį ten. This is just normal. Tiesiog tai normalu. kad And taip on yra. the spiritual side, it's the same thing. Iš dvasinės pusės lygiai What tas do you pats. think the most important thing in your life? Tai, kas tu manai, kad pats svarbiausias dalykas You tavo will do anything gyvenime. for it. Dėl to bet ką padarysi. You will protect it. Tu saugosi You will tai guard it. ir globosi tai. And your heart is tied up with that.
Tavo širdis prie to pririšta. It's impossible to separate. Neįmanoma tavo širdies Impossible. nuo to atskirti. Neįmanoma. You can pretend, Gali apsimesti, but you cannot. bet It's nepavyks. impossible. Neįmanoma. Automatically. Automatiškai. Your heart Tavo širdis your whole reiškia being. visą tavo esybę. Main thing, your heart Pagrindė tai yra tavo širdis, tavo esybės. is tied up to the treasure. Prie tavo lobio pririšta. So after Jesus giving all this teaching, Tai po to, kai Jėzus pateikė visą šitą he's mokymą, saying, jisai sako, where your treasure is, kur tavo lobis, there will be also your heart. ten ir tavo širdis. So I don't have to ask a question. You can ask yourself, Man tai šio klausimo where my nereikia heart is. tau užduoti pats savo, tu turi užduoti tą klausimą, tai kurgi I'm mano only širdis. physically sitting here, Aš čia tik fiziškai sėdžiu, but I'm thinking something else. o galvoju apie kažką. That means there is Tai your reiškia, treasure. ten ir tavo lobis. I don't know what it is. Aš nežinau, kas tai yra. Because if your treasure is here, Nes jeigu tavo lobis čia, your heart will be here. tavo ir širdis bus čia. Your attention will be Ir here. dėmesys tavo Your bus mind čia. will be here. Tavo protas bus Your čia. thinking will be here. Tavo mąstymas bus čia. Everything Viskas will be here. bus čia. You know, before that, before making this sentence, Dar prieš šį sakinį Jesus said like this. Jėzus pasakė štai taip. In 22nd verse, 22 eilutėje. yeah. Tada Jėzus kalbėjo savo mokiniams. Todėl sakau jums, nesirūpinkite savo gyvybę, ką valgysite, nei kūnų, ką vilkėsite. Don't worry about what you're going to eat. Nepergyvenk dėl to, ką Don't valgysi. worry about what you're going to wear. Nepergyvenk, ką vilkėsi. And then look at in 29th verse. 29 eilutėje. Ir neklausinėkite, ką valgysite ar gersite. Again, Vėl, second time. antrą kartą Don't Jėzus worry. sako, nepergyvenkit. And look at this. Pažiūrėkit. Next sentence, 29. Yeah. Don't be doubtful. Yeah. Ir nesirūpinkite, pas Aha. mus pasakyta. And then, 30. Visų tų dalykų ieško šio pasaulio pagonis. now look at this. The Gentiles Pagonis. will seek after these things. Jie ieško šių dalykų. Or, Arba- in my translation, it says, they worry about all these things. Mano vertime pasakyta, jie pergyvena dėl šių visų Who? dalykų. Kas pergyvena? Gentiles. Pagonis, Who do not have a connection with God. kurie neturi ryšio su Dievu. But if we say we are born again, Bet jeigu mes sakome, skelbėmės, kad Jesus esame is our atgimę iš Savior. aukšto ir Jėzus yra mūsų God is my gelbėtojas Father, ir Dievas yra mano tėvas and He's going to take care of me, ir Jis manim then pasirūpins. why worry? Tai ko pergyventi? You know why worry? Žinai, kodėl Because your pergyvenam? treasure is not in the right place. Nes žinai, dėl ko pergyveni? Pergyveni dėl to, kad tavo lobis nėra Gentiles teisingoje worry. vietoje. Pagonis pergyvena. You know, anytime the worry is coming, Kiekvieną kartą, kai ateina pergyvenimas, you catch yourself pagauk save and say, ir pasakyk, I'm not a Gentile. ne, aš ne pagonis, No, Uh-uh. I'm not a heathen. aš ne pagonis, I'm a child of God. aš esu Dievo vaikas. So, according to Jesus, Pagal Jėzaus žodžius, I should not worry. man nereikia pergyventi. If God says don't worry, Jeigu Dievas man sako that nepergyventi, means tai reiškia it's possible. įmanoma. If it is impossible, He would not ask you to do it. Jeigu būtų tai neįmanoma, Dievas man nesakytų. Jesus would not ask you. Jėzus neprašytų He said, nepergyventi. don't worry. Nepergyvenk. What you eat, Ką valgysi, what you drink, ką gersi and what you wear. ir ką vilkėsi. And go to any mall in the world. Nueik Any mall. į bet kokį molą pasaulyje. 99.99. 99,99 All the shops in the mall visos molo parduotuvės comes under this thing. Three things. į šią kategoriją įkrenta. What we wear, Ką vilkime, what are the shops in the mall? kokios parduotuvės molė, Clothing, drabužių. you wear it. Ką vilki, Handbags, rankinukai, you wear it. taip pat dėvi ten, Sunglasses, akiniai nuo saulės, you wear it. taip pat juos dėvi. Underwear shops, Mhm. Plenty. Apatinių drabužių pilna, you wear it. dėvi. And then restaurants, Paskui restoranai, and then drinks. What do you drink? gėrimai, ką geri. All the mall comes under three categories. Visi molai All of them. įkrenta į šią kategoriją. Any country you go. Absoliučiai. Bet kokioj pasaulio šaly. And Jesus Šie knew. trys dalykai. Ir Jėzus žinojo. He said long time ago, Jau jis senai pasakė. don't worry. Nepergyvenk. What are you going to eat? Ką valgysi, What are you going to wear? ką vilkėsi, What are you going to drink? ką gersi. That's all. Ir viskas. Nothing else. Daugiau And the nieko. Gentiles worry about it. Pagonis apie tai. Dėl to pergyvena. So don't act like Gentiles. Taigi neselk kaip pagonis. Put the treasure where it belongs to. tą lobį padėk ten, kur priklauso jo And you don't būti. have any worries.
tada nebelieka pergyvenimų. You know, sometimes you find some valuable things Kartais atrandi vertingų dalykų. and you hide quickly in some place, Staigiai, radai kažką vertingo ir staigiai kažkur paslėpėjai. and then after a while you think, Ir po kurio laiko man, galvoji, that's not a good spot. negera vieta. I got to find better than that. Reikia geresnę vietelę surasti. Somebody easily find it. Čia gali lengvai kas nors And surasti. then you think all night, Tada visą naktį galvoji, where you going to move it to? kur perkelti Better place, į geresnę vietelę, safe place. saugesnę. I remember when I was in the 5th grade, Kai buvau 5 klasėje, prisimenu tokį dalyką. I won, lottery. Not Laimėjau, lottery, but just laimėjau ten tokį something, kažkokį, kažkokį And dalykėlį. Ne loterija, bet kažkokį tai dalykėlį. And each thing has a lot of change, Boy, one thing I got a handful of coins, Žodžiu, money, gavau, turėjau pilną saują monetų. lot of money. Daug, That žodžiu. time, Tuo plenty. metu buvo daug man pinigų. And then I want to hide it somewhere. Norėjau kažkur paslėpti. And I dig a ditch and I put it in the ground. Išsikasiau duobelę ir į tą duobelę. And then all day I'm thinking, Ir visą dieną galvojau, it's not deep enough. nepakankamai giliai It's iškasiau. only on the surface. Paviršiuje, If my paviršiuje. brother steps on it, Jeigu brolius užmins, he will find it. ras. I was nervous. Nervavausi, I was with the anxiety. su nerimu I was buvau. only 9 years old. Ką man 9 metai? It's just a handful of paisa. Sauja monetų. Worrying so much. Taip smarkiai pergyvenau. And then I had to thinking, Pradėjau galvoti, I had to take it out reikia išsikasti, with nobody's watching. bet turi niekas I got to nematyti. find that moment. Reikia tokią akimirką surasti. I got 3 brothers 3 brolius turiu, and they're going to watch it. o jiem pamatys And I have to hide somewhere. ir turiu kažkur kitur paslėpti. Oh boy, you know what a big Oho. fight in my mind. Mano prote kokia kova vyksta. Just a handful of change. Tik dėl saujos monetų. I still remember it. Ir dabar tebe atsimenu tą įvykį. And I don't know where I put it. Nežinau, Because I didn't kur want aš to put it in my paslėpiau. pocket. Kišeniui tai nenori turėti. Because you walk around and Taigi tenais barškės, kurgi. everybody knows. Visi sužino, Hey, what's that? kas čia dabar pas Ah, tave. that's not a safe place. Nesaugi We gotta vieta hide kišenius. somewhere. Reikia kažkur paslėpti. What is your true treasure? Kur tavo tikras lobis? Where are you hiding it? Kur tu jį paslėpiai? Lay up a treasure in Krauk, heaven. krauk lobį dangui. You cannot take with you. Su savim tai negali But while you are pasimti. alive, Bet kol gyva šitoje žemėje, you can send it. gali tą lobį vis siūsti. You can send it. Vis gali siūsti. There is a man in the Bible. Biblijoje yra vienas žmogus. He was a Gentile, Jis buvo pagonis. Italian. Italas. Jews don't like Italians. Žydams italai nepatiko. His name is Cornelius. Jo vardas buvo Kornelijus. And he's very, very God-fearing man. Pasakyta, kad jis bijojo Dievo. And Dievo baimingas around žmogus 8 buvo. things mentioned about him. Apie jį pasakyta 8 dalykai. And very religious guy. Religingas žmogus. And he would pray. Jisai melsdavosi. All the time he would pray. Pastoviai melsdėsi. And then the Bible says, Ir Biblijoje pasakyta, angel came, kad jam pasėtėjo visited angelas. him Aplankė jį from heaven. iš dangaus. Angel came. Atėjo angelas pas jį. Not a Jewish guy. Ir jis ne žydas. He's a Gentile, Pagonis. but a very religious guy. Bet labai religingas. And he Yeah. would pray Jisai melsdavosi. and Ir he would give alms. jisai dalindavo išmaldą. Daug labdara. Taip. Labdara. Taip. And the angel came. Ir atėjęs angelas. Look at this statement. Pažiūrėkit, kokį Cornelius, sakinį pasakė I angelas. came from heaven. Kornelijo, aš atėjau iš And it dangaus. says, Ir pasakyta, your prayers tavo maldos and your alms ir tavo aukos came to heaven atėjo į dangų. as a memorial. Kaip Now listen again. memorialas arba paminklas arba kažkas panašaus, kas priminimas. How many of you went to Gruta Parkas? Buvot tokiam parke, Yeah. palei druskininkus. Big area. Didelis žemės sklypas, All those statues, visos statulos, they tie collected all over from Lithuania paminklai surinkti iš visos Lietuvos, and they dump them over there. sovietmečio paminklai ir tenais, And during the numesti. Soviet times, bet sovietmečiu one of the main things of their country was vienas pagrindinių dalykų, every city center is a memorial. kiekvienam miesto centre Statue? stovėjo paminklas And the name. ir
su vardu. Mostly Lenin Šia- and Stalin, you Nu, know. žinot, Lenino dažniausiai Lot pas of mus buvo. memorials. Taigi daug tų paminklų ar But have you ever memorialų. thought about memorial in heaven? Galvoja, kad toks dalykas kaip paminklas arba memorialas Angel gali told Cornelius, būti danguje. he Ir said, angel said, angelas Kornelijui your pasakė, prayers tavo maldos and your alms, ir tavo aukos, good works, tavo geri darbai, generosity, tavo dosnumas, helping other people, tavo pagalba kitiems žmonėms came to heaven pakilo į dangų as a memorial. kaip paminklas. So there is a memorial there. Taigi dangui paminklas. Cornelius laid up a treasure there, Kornelijus ten lobį pasikrovė. and he is the first one to be saved from his Gentile family. Jis buvo pirmasis, kuris priėmė išgelbėjimą tarp God pagonių. makes sure Dievas padarė that taip, Peter would go and preach the gospel. kad Petras galėtų paskelbti jam Evangeliją. And the whole family got born again. Visa Kornelijaus šeima What a įtikėjo. privilege. Kokia privilegija. You see, that's what it is. What are you sending to heaven? Ką tu siunti į dangų? How much went in 2023 23 metais over there? ką nors į dangų nusiuntėjai? I want to challenge you. Noriu mesti tau iššūkį. In 2024, 24 metais increase more. padaugink tai. Do it more. Daryk tai daugiau. If you're doing the same thing Jeigu darai tą patį and then expect God's blessing, ir tikiesi Dievo palaiminimu, it will be insane. tai bus kvaila. Increase it. Padaugink How tai. much prayers went to heaven? Kiek maldų nukeliavo į prayers. dangų. Tavo maldų Nobody kiek knows. nukeliavo į dangų. Joks žmogus to God knows. nežino, bet Dievas žino. How much alms went? Kiek tavo How pagalbos, much good works went? kiek tavo pagalbos, tavo gerų darbų nukeliavo į dangų. It will be a memorial there. Tenais bus kaip paminklas. Don't be like Gentiles. Nebūk kaip pagonis. You know, one man walking by the village road, Eina žmogelis kaimo keliu, and he saw the barn, pamatė kluoną and on the side of the barn, ir šonę kluono there are 3-4 targets. 3-4 taikiniai. And then all of them have an arrow in the bullseye. Ir visi taikiniai su strėle pačiam centre įsmigę. And they thought, man, Jis galvo, o, all 4 or 5 of them, visi I taikiniai, mean, hit it on the 4-5, target tiksliai 10. in the bullseye. Tiksliai Wow. 10 į patį So he centrą. was curious. Jam taip smalsu So he went pasidarė. inside, Užėjo į vidų, and the one was sitting on the šeimininkas sėdi, veranda in the rocking chair. reiškia, supasi su He kėdėjai. said, excuse me, sir. Sako, atsiprašau, Are these all the targets? čia visi taikiniai, You did it? čia tu pataikiai tuos He's taikinius. swinging. He said, with the proudly, he says, Jis yes, supasi taip, I did it. išdidžiai He sako, said, taip, oh, so you pataikiau. shoot the arrows very, very, Tai tu I mean, iš nice, strėlių very šaudai labai on the- tiksliai, on the red, you know. tiksliai 10. He said, how long you practiced it? Jau labai senai tai darai, He said, sako. no, I don't Ne. need to practice very Sakė, much. jokių čia man apmokymų I can nereikia. teach anybody to Galiu hit the bullseye. Bet kurį žmogų apmokyti, kaip į 10 pataikyti. And then he said, how? Kaip, sako, Can čia you dabar teach taip. me? Ir mane gali I said, oh, pamokyti? yeah, sure. Žinoma. You just shoot the arrow and paint the target around Sakė, it. labai paprastai šauni strėlę, o paskui aplinkui nupieši taikinį visą. It's very easy. Labai lengvas. That's what we do. O mes taip ir elgiamės. Instead of hitting the target, Vietoj to, kad į tą we taikinį just shoot anywhere we pataikytume, want. šaunam bet kur patinka, kur target hits it. užsinorim. Ir paskui And we revolve around it. ten, kur pataikom, aplinkui nusipiešiam And here's the taikinį. question. Ir štai klausimas. That arrow Ta strėlė, is the most important thing for you in your life. pats svarbiausias dalykas tavo gyvenime. Because you shoot it Kadangi tu iššauni and you revolve around it. ir paskui viskas sukasi aplink tai. Instead of going towards where the real treasure is. Vietoj to, kad keliautum ten, kur tikras lobis. So today I want to challenge you. Noriu mesti iššūkį tau. This last Sunday, Paskutinis mėnesio sekmadienis. we're going to take the review. Mes tą reviziją pasidarom. Year ending. Lord, how was it this year? Metai baigėsi, viešpatie, kokiegi jie Did I buvo. send anything as a memorial? Ar aš ten kažką į dangų kaip priminimą Anything come tau up, Lord? nusinčiau? Lord, I want to do it more. Noriu viešpatie wanna daugiau tai increase dėl it. tavęs daryti. I want to increase it. Noriu, kad tai pasidaugintų. You know, when somebody wants to lose weight, Jeigu kažkas nori
numesti viršsvorio, they do all kinds of programs. užsima įvairiausiom All kinds of programom. But one easy program I invented. Bet aš išradau vieną lengvą programą. I want to give you free. Nemokamai galiu jums I don't charge pateikti. any money. Jokių pinigų neimu už tai. And it's a guarantee. Garantija. I told my friends also. Savo draugams pasakiau. Yeah, one, he wants to lose 100 pounds, So I told him, Vienas nori This- numesti 100 kilogramų. very easy. Čia labai lengva. I said, just every day for Kas- 1 week, Kasdieną, vieną savaitę, before you eat food, prieš valgant maistą, weigh it pasisverk. and write it down how much. Užsirašyk, kiek sveri. And let's say, for example, Pavyzdžiui, you eat about 2 kilos for lunch. jei 2 kilogramus suvalgai pietums, From next week, nuo kitos savaitės eat only 1 kilo 990 grams. valgyk tik kilogramą 990. Just reduce 10 grams. 10 gramų numesk nuo After pietų. 1 week, Po savaitės, decrease 50 grams. paskui jau vis numetinėk po 50 gramų. In this little change, Tuose mažuose your pokyčiuose body doesn't know. tavo kūnas nepastebės mažų This is how pokyčių. you cheat your body. Nu, ir apgausi savo kūną tokiu And būdu. try. Pabandyk. Just don't decrease it drastically. Nedaryk tų drastiškų žingsnių. 10 grams started. Pradėk nuo 10 gramų. And next week, Kitą savaitę 990 grams. kilogramas 990. After 2 weeks, Po 2 savaičių then you come to 1 kilo 500 grams. jau 1,5 kilogramo tik. And your stomach shrinks. Ir tavo skrandis truputėlį susitrauks. But he never tried that one. Bet jis nebandė. The same way, Lygiai taip pat don't try drastically. tokių drastiškų nedaryk dalykų. Increase a little bit. Po truputėlį didink. Lord, last year, Praeitais metais I fasted 3 days. pasninkavau 3 dienas. I'm going to do 4 days Tai dabar 4. for a whole year. Visus, Let's say. tarkim, per metus. Last year- Metų bėgyje. I prayed only once a week, Aš melsdavausi kartą į savaitę praeitais 5 minutes metais. only. 5 minutės. Now, Dabar increase to 6 minutes. padidink iki 6 Don't go minučių. like a superhero. I'm going to pray Ne- 1 hour. Dabar jau būsiu didvyris, maždaug jau Oh, valandą melsiuos. Yeah, I'm going to fast 40 days. Ir 40 dienų iš I got pasninkausiu. news for you. Turiu tau žinių, Your body cannot handle it. tavo kūnelis net laikys. Try little by little. Pabandyk po truputį. Minute, increase minute. Padidink kas minutę. If you're reading a Bible every day, just 5 minutes, Jei skaitai Bibliją 5 minutės į dieną, do it 6 minutes. tada daryk 6. And so easy. Tada bus labai lengva. And increase it. Po truputėlį After 2 didink. months, Po 2 mėnesių read it 10 minutes. jau 10 minučių And skaityk. you get used to that. Ir jau būsi It pripratęs. won't be any more burden. Nebus jau sunku. And this can work in every area. Ir tai veikia kiekvienoje srityje. Let's say you give only €1. Just for example. Tarkim, pavyzdys, aukoji eurą. Increase it €1.10. Padidink 10 centų. Not the same thing for the 30 years, the same thing. O ne 30 metų ir vis taip pat. And whatever you want, God want to bless you, Ir taip, kaip tu nori, kad You Dievas gotta do tave something palaimintų, new. tu turi kažką tai naujo you got to increase something daryti. new. Toj srity turi žengti But kažkokį start only naują with the 5 žingsnį. cents extra. Pradėk nuo 5 centų, padidink Not necessarily 5 big centais, nebūtinai nuo didelių And you dalykų. can imagine, Taigi gali įsivaizduoti, you will not believe it, but by the end of the next year, kitų metų gale, you would not know how you did it, but you would do it. You would pats- finish it. tu pats nesuprasi, kaip tu įveikiai savo užduotis, bet tu jas įveikiai. I guarantee Garantuoju. it works. Tai veikia. It works. Tai veikia. Now, for example, Pavyzdžiui, I wanted to, for a few months, since my birthday, I think, I wanted an Indian dress like this, tailor-made. nuo savo gimtadienio norėjau indiškų drabužių, va tokių va. So, and we are planning to go to India. Taigi mes mes planavom važiuoti į Indiją After we bought the tickets, ir kai nusipirkome bilietus, and I told my sister, savo seseriai pasakiau, oh, she's so excited. labai apsidžiaugė, And kad then in the atvažiuojam. context, after 2 weeks or something, Ir praėjus keliom I said- savaitėm tiesiog iš kalbos I asked, is there any tailor in your city sakiau, ar tavo mieste yra Good one. geras siuvėjas šalia tavęs who kažkur tai, can sew the safari dress? This is kas called galėtų, safari. kas galėtų pasiūti tokius kostiumus, būtent toks kostiumas Indijai said, turi "Oh, pavadinimą yeah, ir we- vadinasi safari. Very nice ones. Jis sakė, said, taip "Okay." tikrai yra šalia. And I just mentioned my desire. Aš tik paminėjau jai savo norą, From 2024,
kad nuo 24 metų I will wear only safari dresses. aš dėvėsiu tik tokius kostiumus Only bažnyčioje. safari. Tik tokius kostiumus. Like this one. I mentioned to her, Aš jai tai pasakiau. boy, don't worry what you wear, what you eat, you see, that's what it is. Nepergyvenk nei ką valgysi, nei ką, Even nei before I ką, nei went, ką vilkėsi. Dar man nenuvykus, she already bought the cloth, ji nupirko medžiagos 5 of them, 5 kostiumams. different light colors. Skirtingų spalvų, Gave it to the tailor, nunešė siuvėjui and then she gave my photo to the tailor. ir mano nuotrauką parodė siuvėjui. And then he looked at my photo. Jis apžiūrėjo tą Sėdi. nuotrauką, He sewed very big. bet pasiuvo per didelį. And when I went there, Kai aš nuvažiavau, tailor brought the clothing. siuvėjas atnešė I drabužius, put it on. apsirengiau, Oh, it's so loose. man per didelį. And he apologized. Siuvėjas And atsiprašė, he said he took them all back pasėmė viską and he atgal, took the measurements išmatavo and he did it like this. ir padarė Again. būtent taip, persiuvo. You know how many came like this? Now? Ir dabar kiek tokių All the Indian dresses? indiškų kostiumų? 14. 14. So I can wear 3 months, every Sunday one dress. Dabar galiu dėvėti 3 mėnesius, kiekvieną sekmanį vis kitą. I never thought like this. Niekad negalvojau, kad taip gali My būti, sister would bless me like this. kad mano sesuo mane taip gali palaiminti. 14 14. different colors. Skirtingų spalvų. And I told the tailor, Pasakiau siuvėjui, put the different color, each one, kad kiekvienas kostiumas turėtų vis kitokią apykaklę and then different pockets. ir skirtingų dizainų kišenės. I'm telling you, Nadu, next Sunday Kitą sekmadienį would be different pockets bus skirtingo dizaino kišenės and different color ir kitos spalvos until March. iki kovo galo. And then I repeat again. O paskui vėl per naujo pradėsiu dėvėti. You know what? I was thinking, how would be possible? O aš galvojau, kaip čia būtų įmanoma, And I'm counting my euros. suskaičiavau savo eurus, I said, this one, like that. Maybe I will get 3. susidėliojau, galvojau, nusipirksiu 3. 3. I buy clothing and then Reiškia, nusipirksiu medžiagas 3. ir nunešiu pas that was siuvėją. my plan. Tai buvo mano planas. God has already planned. Bet Dievas turi kitą planą. Oh boy. I mean, everything I completely blow my mind off. Completely. Mano kamščiai iššokinėjo visi iš mano proto. Every word that God promised in His Word. Every word. Kiekvienas Every žodis, promise. kiekvienas pažadas, kuris yra Dievo žodėje, He keeps it. Dievas ištesi tai. He keeps it. Dievas ištesi tai. The only thing is, Vienintelis dalykas, kas yra, you need to be so radical turi tapti radikalus, to believe it. tikėti tuo. You just need to be so Turi bold. būti toks drąsus. God said it. Dievas pasakė, Jesus said, don't be worrying. Jėzus pasakė, nepergyvenk. Gentiles worry. Pagonys pergyvena. So, Taigi, if I'm worrying, jei aš pergyvenu, I'm a Gentile. tai aš pagonis. That's a shame. Gėda. God don't even count us as His children. Tada Dievas net nelaiko mus savo vaikais. Gentiles. Pagonis Those taip who do not have elgiasi, any covenant kurie relationship. neturi jokios sandoros Oh, gosh, ryšio. no, I don't want to be a Ne, Gentile. nenoriu būti, No. nenoriu būti I'm a child pagonė. of God. Aš esu Dievo vaikas. And Jesus is my Savior. Ir Jėzus yra mano gelbėtojas. So today, Taigi šiandieną the same question. tas pats klausimas. What is the target? Kas tas taikinys And where is your true treasure? ir kas yra tavo tikras From lobis? this coming new year, Ir šiais ateinančiais metais, 2024, 24 Lord, metais, I'm going to increase my treasure. viešpatie, aš savo lobį I lay auginsiu. up myself. Pats jį krausiu, I'm going to add it to my send every day. kas ir vis pasiūsiu daugiau Make up your turto. mind. Kasdien. Every time there is a chance, Apsispręsk. Kiekvieną kartą, kai turi galimybę, I'm going to lay my treasure up. aš tą lobį turtą krausiu. I'm going to lay my treasure up. Aš krausiu tą turtą Send lobį it every day kasdieną, as much as possible. kiek tik tai galėsiu. And you watch what happens. Ir stebėk, kas vyks. Moth don't bite, Kandys neėda rust don't destroy it, ir rūdys taip pat thieves neėda cannot steal it. ir vagys pavogti negali. And I believe Ir aš tikiu, that we all going to lay up treasure in heaven, increase it next year. kad ateinančiais metais mes savo turto pasidauginsim dangui.